Raskime apibrėžtinį integralą tarp dviejų funkcijų grafikų. Tai yra, raskime kreivines trapecijos plotą esantį tarp šių dviejų funkcijų grafikų. Einame į dvi, integravimas. Matome lentelę panašią kaip ir vienos funkcijos, tiesiog mes ją turime dvi išraiškas. Tai labai svarbu pasižiūrėti, kad viršutinė išraiška būtų ir čianai užrašyta pirmoji. Toliau susirandu, kokia yra susikirtimo taškų, kokios koordinatės. Tai yra minus 2,6 ir 1,9. Minus 2,6 ir 1,9. Toliau. Norėsiu, kad pirmiausia būtų įbrėžti 5 stačiakampiai ir kad į stačiakampių kraštinės būtų surastos pagal dešinį intervalo tašką. Tai noriu matyti, dėl to pažymiu čia varnelę ir brėžiu ir spaudžiu apibrėžtinis. Matome įbrėžtus 5 stačiakampius į uždarą sritį tarp šių dviejų funkcijų grafikų. Didinkime stačiakampių skaičių. Matome, kaip keičiasi kreivinės trapecijos plotas. Kuo daugiau stačiakampių mes įbrėžime, tuo tas plotas darysis tikslesnis. Na ir jeigu mes pasirinksime 1000, apibrėžtinis, štai mes matysime reikšmę labai artimą teoriškai paskaičiuotai reikšmiai. Taip pat galime ieškoti ne apibrėžtinio integralo reikšmės, o pirmykštės funkcijos. Štai paspaudus pirmykštę funkciją, aš matau žaliai nubrėžtos funkcijos grafiką. Šis žaliai nubrėžtas grafikas tai yra funkcijos, kuri gaunama radus šių dviejų funkcijų skirtumą pirmykštės funkcijos išraišką.